klasika. Kaip visą laiką nieko. Sveiki, labai diena. Šiandien yra šeštadienis ir mes važiuojame į Druskininkus. Nu, važiuosime. Dabar aš tėvo šiukšlės nešu. Bet Andriu, kur tu neši šiukšlės? Konteinerį. Čiūdama! Spėkit, ką jie grūdai galą. Kur čia gratais? Žalta, kaip reikia. Eik pas Andriu. Hei, hei, hei. Žiūrėka. Gerai, gerčiau valiukai. Ką? Kur buvai? Kartlandė. Kas ten yra? Ką ten buvo, ką pavyzdė? O ten elektriniai ar benzininiai? Benzininiai. When I look into your eyes, I wanna breathe you in to get me high. Crawl into the space inside your mind. Just leave me there, leave me there. Atvažiavom į Druskininkų miestą. Dabar išvažiuoju į parduotuvę. Skuos pėdlučiais. Man Druskininkose labiausiai patinka važinėti su riedučiais. Čia visur legeriai ir mažai mašina. Galiu važinėti per gatves, kol aišku mentai neparišo. Gras, let's go. Labai dien. Ką čia darot? O kur čia ta sanatorija? Nesikaikinau. Išsiokas, davai. Jis iš autobuso iššoko, sako, mačiau geltonus riedučius. Vala. Dabar net pažins, kai ten tu. Atpažins. Ačiū. O aš jie noriu su jau. Ateik ir tu. Fotki. Dabar esu jau, bet pažins. Gerai, iki. Atpažins. Kaip daug čia visakiausiai. Pasakyti savo vardą. Sveiki. Aš Lojus. Kur čia važiuoju dabar? Už temą. Šaunus pasibuvimas sanatorijai. Jeigu aš sakiau, kad... Oh, fuck. Jeigu aš... O, negaliu pamat, nes aš kaip pašviečiu tą, tai mane tada šviečia ir tada aš nematau nieko. Aš net nežinau, kur aš esu. O, dieve. Kur pabuvimas sanatorijai. Dabar einu susijunaitinti su savo šeima. Ką čia dar? Ir turbūt važiuosim kažkur pavalgyti. Vairuotojai, tai čia žiūri pikti. Taip pavažiavau per gatvę biškį per ilgai. Tai ko jis supyko? Tai va, čia toks pastebėjimas. Gal čia tik vienas toks pasitaikė. Action! Sveiki atvykiai į stilę. Čia tipo ne į salą, o į restoraną. Thank you.
štai išėjom iš šitovą. Jamai. Ir dabar važiuosim kur namo. Aš, ja, aišku, su mašina, aš, aišku, mašina nevažiuosiu, važiuosiu savo ir riedučiais. Šiandien mane pažino žmonės vien tik dėl riedučių. Ką tu čia dabar šneki? A kur mašina? Jo! Aš nesuprantu. Jau gal užtenkiau taip mes ir čia vaidinti. Ir manau... Ir mane pafilmuok. Šiu! Kitas video rytoj. Manau, kad grįšime rytoj. Dabar yra žiauriai anksti. Nu, tipo, pusė dešimt. Ir kol visi miega, gal ir nemiega, aš varau prasivažiuoti. Super! Tai jums buvo gražusis Druskininkų parkas. O dabar jau čia važiuosim namo, tai buvo į Vilnių. Ir šiandien sekmadienis, rytoj į mokyklą. Atsikėsiu. Grįžome namo. Osa! O jūs čia vis tik prabuvot, ar kaip? Tikrai žiauriai šaunus savaitgalis šis buvo. O dabar yra sekmadienis ir krūvas namų darbų. O dieve, milijonai. Gerai, ačiū, kad žiūrėjau šitą video. Kitas video ne rytoj. Iki.